dar vieną pergalę per 11 rungtynių, jau 10. Kas šiandien leido ją pasiekti? Geras klausimas. Vyrai, aišku, vyrai leido, aš jiems dėkingas. Savo vyram geras kontaktas, geras feedbackas gaunasi, tas grįžtamasis ryšys, aš juos, kaip sako, sutarim gerai, bet aš nesakau, kad mes šiandien sužaidėm geras rungtynės, jeigu taip atvirai, tai tikrai nežaidėm savo maksimalių rungtynių. Na, pagal tai, kaip, kadangi aš vyrus pažįstu, gal, nu, toks pojūtis toks, ten už pirmavom 12-14 taškų ir pojūtis toks buvo, kad nu ir dabar va laikom, nu dabar va žaidžiam, kažkaip tai va taip, truputėlį ramiau. Nu bet taigi čia, aišku, kad po laimėtų aš negaliu nieko jiem ten didelių priekaištų vienai per kitai, bet čia Lietuvos krepšinio lyga, nu tas pats Čiaunsi, koks Kolinsas ar tas devau, kokį vieną kitą durnesnį tritaškį nuo lentos būtų paleidę, tai kas taip ir būdavo, ten 20 taškų jau pirmavim, nu ir taip. Nu, koncentracijos tokio absoliučiai, va čia jaučiau komandą, kad, nu, taip, leido savo, kas man nepatinka, kas buvo negerai, bet sakau, negaliu aš labai jų bart šiandien, nes nežinau, kaip jie būna užsikūrę maksimaliai ir užsivedę, ką jie daro. Kita vertus, be jokios abejonės, mes šiandien nepataikėm visiškai laisvų metimų. Šiandien pataikė Šenonas ir Bryantas, o Darius, sakykim, kur mūsų tikrai geras metikas, tas pats Gytis Radzevičius, numetėm ne tai, kad laisvi, bet per laisvi, net kokias 2 sekundes turėjom metimų. Tai, nu, tas momentas, aišku, irgi mus erzino, matau, kad ten mes žinojom šitą, nes Alytus jie rizikuoja, spaudžia atsibaudos aikštelį, jie duoda tam perimetrui išsimesti laisvam, nu, bet kad taip laisvam mes, aš netikėjau, taip, nu, šiandien mėtėm, nu, bet ne, nu, nepataikėm, šiandien mūsų procentas netgi, nu, ne kažką, 6 tritaškai, labai, labai silpnai, bet iš 22, 27, tai tikrai silpnai. Su tokiu laisvu metimu. Aš nesakau, jeigu tai būtų per rankas, ten visa kita, bet buvo, nu, tai čia irgi mums kažkur tai nebuvom susikaupę, dėl to ir neįmetėm tų metimų. Tai irgi gali ir prie to pačios koncentracijos gali dėti. Taip, va, treneri, apie tą koncentraciją kalbant, aš dar transliacijos metu sakiau, kad jūsų paklausiu. Crawfordas po rungtynių su Nevėžiu sakėt, kad į Nevėžį taip žiūri, kad čia nėra ką veikti, nebus ką veikti. Kaip žiūrėjo į Dzūkiją? Ne, jis normaliai žiūri, bet nu, jis taip, jam ten bandai motivuoti. Nu, visada žaidėjus, man vienas iš svarbiausių dalykų jo sumotivuoti prieš rungtynės. Aš manau, čia bet kam yra, bet kuriam treneriui yra iššūkis, ar ten Žalgiriui, ar ten nesvarbu kam, ar mum. Tai kad išeitų tokie, nu, pasrūvusios akis krauju. Tai, bet Bryantas mane maloniai stebina, jam nereikia šitų susikaupimų. Nežinau, jie tam močiutė išvažiavo ir jis buvo biškai pametęs tą susikaupimą, jam tam kepdavo. Buvo atvažiavusi, tai kol jinai buvo, tai jisai ten gaudavo tų penkeikų, tų amerikietiškų su klevų sirupu, tai jam buvo viskas gerai. O dabar išvažiavo, jis buvo, tai matyt, nu, jam sunku buvo, bet tų pusryčių amerikietiškų jis buvo toks pametęs, bet dabar vėl grįžo į ritmą, viskas su jo gerai. Ir šiandien jis pakankamai neblogai žaidė, galiu pasakyti, tikrai gerai vadovavo. Ir Šenonas gerai įsijungė, nu, šiandien 2 žmonės galbūt ryškai matėsi ne savo, ne, kažkui sakau, Žygis su Ignu tokie kažkokie, tai apsivėlė buvo, nežinau. Kokie? Apsivėlė tokie, ar žmonos juos barė ten stipriai, nežinau. Treneri, pirmame kelinyje iš 23 taškų 20 surinkot baudos aikšteliai. Ar gali būti, kad jūsų planą šiek tiek keitė tai, kad prieš rungtynės sužinojot, kad iškrito Jomantas iš varžovų stovyklos? Net ir Jomanto, jeigu ir Jomantas būtų buvęs, mes tiesiog, nu, pas juos yra, jie startuoja 3 mažiukais, Danisevičius, Devau ir Čiaunsi. Tai natūralu, kad jų labai tokia mažoka sudėtis ir nėra stiprus, ir kada išeina ar Žalalis, mes mušėm per tas vietas, kur turim tikrai pranašumą, tai mes tą darėm. Kita vertus, tai atspindėjo, kad daug taškų pelnėm iš baudos aikštelės dėl to, kad nu, nepataikėm laisvi, teko dirbti viduje tada daugiau. Vėlgi, tai buvo tokia situacijos ir jų iššauktos gynybos, bet be abejo, mes tą darėm. Teisingai, labai gera pastaba. Norbertas Giga geras rungtynes sužaidė rezultatyviai, bet atrodo trūksta labai stabilumo šiam krepšininkui. Kodėl taip sviruoja jo žaidimas? Tai Norbertas, aš kaip sakau, jisai buvo imamas kaip
jaunas, nežinau, jis atvažiavo, nu, Norbertas pats žino, jisai nežinojo atvažiavęs, nors metus atžaidė Europoje, jis nežinojo, kad kamulį galima nuo lanko pas mus numušti. Jis dar paklausė po mėnesio, nu, tai įsivaizduokit, kokia jis būklė atvažiavo. Nors atrodo, Lenkijoje žaidė visus metus, tai, bet, tai jam tikrai daug naujų dalykų, plus ten reikalavimai tie, visos ten tos, dabar nenoriu sakyti detalės, banaliai, tos visos smulkmenas jam reikia susirinkti, tai, tai jam tikrai reikėjo daug laiko. Jo lap, jisai buvo traumuotas vasarą ir atvažiavo po operacijos. Tai, tai vat dabar jisai grįžta į tą ritmą, jau petys į petys jau pradeda su Juliu Juciku, jau Juliu Juciku konkuruoti. Be abejo, Juliu yra sudėtinga, nes jam skaudinėja tas kelis, galiu pasakyti, ir, ir jis žaidžia kol kas su nuskausminamais, laukiam to, to dievo iš, išganimo, kaip sakant, išsvajoto to tarpo. Lietuvos, nu, rinktinių tarpo, tai mums tai čia labai svarbu išsigydyti tas traumas, tai, tai vat reikia ir Juliui ir dar kai kam ten visokių ten reikalų medicininių. Tai be abejo smagu už Norbertą, nes jisai po truputį žingsniuoja į priekį, daro, daro pažangą. Tai Giga ir tritaškius pradėjo mėtyti, ir prieš Lietkabelį pataikė vieną, ir šiandien pataikė taip. Vieną, kas čia per pasaką. Giga ne naujiena, kad pasaka, ir tas pats Julius gerai pataiko, naujiena ta, kad buvo, kad nu, taip iš jo pabandė pasityčiot, tai buvo klausimas toks, jeigu jau labai atsistoja po krepšiu, ten gavosi tokia situacija, kada tave, nu, iš tavęs tyčiojasi, tai tada tu turi mesti. Aš kaip sakau, centro polėjų pas mus yra taip, vieną metį įmetį, turi teisę į antrą, antrą prametį į pabaigą. Tai šiandien metė, nežinau, kodėl antro nemetė, nu jis matyti taupo kitom rungtynėm, matytis. Čia dabar atsidėjo. Tai treneri, jūsų komentaras apie rungtynės. Visumoj tai nesunku pakalbėti, bet šiandien kažkaip nesinori. Aš manau, kad šiandien varžybose buvom kaip, kaip karvės, tas minkšta dalis. Jeigu gražiai sakant, absoliučiai nežaidėm gynyboje, pridarėm kvailų, klaidų ir absoliučiai polėme nesigaudėm, ką mums reikia daryti, ant ko žaisti ir taip toliau. Buvom kažkiek tai grįžę, bet vis tiek tos pačios klaidos mus atgal ir, ir paskandino. Kad čia dar kažkiek tai taškų atsilošėm, tai skaitau grinai sėkmės, kad, kad galbūt priešnikas net prametė. Gaila, kad, kad žaidėjai, kurie gali žaisti, jie nesupranta, kad jų atsakomybė padidėjo ir jie turi tempti didesnį krūvį ir, ir jie turi iš tikrųjų treniruotis ir rodyti didesnį netgi atsinešimą, atsidavimą, daugiau netgi treniruotis. Jie kažkaip tai paskutinę savaitę netgi treniravosi ne taip, kaip, kaip norėtųsi ir kaip turėjome būti. Aišku, čia galima būtų ieškoti visokių priežasčių, kad, kad mes negalėjom žaisti 5-5 daug kartų, kad neturėjom žmonių, buvo traumuotų. Bet čia tai tik tai žinote, tai niuansas. Kai išėjai žaisti, aš atsiminu Juventus, kada žaidė, tai žaidė ir 7 ir laimėdavo ir, ir niekas nemaišo. Jeigu tu moki iš tikrųjų žaisti ir žaidi krepšinį, tai niekas nemaišo. O šiandieną mes paprasčiausiai buvom, kaip jau sakiau, karvės minkštą vietą. Ir daugiau negaliu nieko pasakyti. Reikia pagirti Juventus, jie tikrai labiau norėjo laimėti negu mes. Ne, nors man atrodo, kad mūsų vyrai yra tokie kovotojai, jie, jie eina, kovoja, stengiasi. Bet šiandieną nebuvom pas mūsų taškų iš pokrepšio, praradom tokių kamuolių nereikalingų. Ir aišku gynyba, keuro gynyba, kaip, nežinau, kaip rėtis. Ko net gaila sakyti, kad... Visas išbandėm, daug ką išbandėm. Ir tą, bet niekas neveikia šiandieną. Treneri Tautvydas Lydeka antroje rungtynių pusėje neberungtyniavo, kas nutiko? Nu, tai Tautvydas jis treniruojasi, ruošiasi, nu, bet tai jam sunku su sistemom susigaudyti viską. Nu, jam judėjime reikia būti greitesniam, kad sugaudyti visus, būti stipresniam, naglesniam, tvirtesniam. Nu, visumoje tai reikia būti žaidėjų. O žaidėjas į save įneša viską, pažiūrėkite, agresyvumo, visko reikia. Aš manau, kad jisai dar pastreniravęs 2-3 savaitės turėtų atrodyti geriau. Treneri, Egidijų Dimša, Uteniškis buvęs,
pirmoji pusė 3 taškai, kitoj pusė 4 taškai. Ačiū specialiai jam nedavė žaisti. Tai kad, pažiūrėk, kiek metimų metė. 23 minutės net nuleistas. Jo, bet kiek metimų metė, ar matėt? Dimšai davėm žaisti, viską davėm žaisti, nesisekė šiandienai mesti jam iš pokrepšio ir aplamame šiandien taškų iš pokrepšio beveik neturėjome. Tai, žinot, krepšinį žaisti vien tik tai iš perimetro, tai turėti reikia auksinį pataikymą, apie 60-70 procentų. Tada gali kalbėti, bet kada mes dar netgi neįmetam iš perimetrų, tai viskas ir lūšta. O jeigu neloši gynybų, polyme, nepataikė, tai iš karto liūdnas vaizdas gaunas ir gynyboje, nes gynyboje tau reikia panaudoti energiją. O kur energiją gausi? Kada geras polymas, tau viskas išeina. Ir gynyboje, ir polyme. Treneri, daug žaidėjų iškritę. Gal aiškus jau grafikai, kada galima sulaukti visų, kurie šiandieną subirėjo ir žaisti negalėjo? Manau, kad dar su Lietkabeliu tikrai niekas nežais. Paskiau... Jomantas? Ir Jomantas. Galbūt Jomantas taurės varžybose žais. Tai viską darome, kad jisai atsistotų ant kojų ir kad galėtų padėti. Netgi Jomantas, jeigu jis ir nepadaro taškų, jis dadeda 340 procentų komandos energijos aikštelį. Taip, kad jo šiandien tikrai labai trūko. Ir truko kartais netgi to tokio agresyvumo, kurį jisai įneša būdamas aikštelė. Jūs kalbėjote apie kovingumo trūkumą. Per pirmus du kėlinius jūsų komanda prasižengė 3 kartus, vien per trečią kėlinį gerokai daugiau. Tai suprantu, kad per ilgąją pertrauką buvo itin rimtas pokalbis apie kovingumą. Taip, kalbėjom, kad mes per 20 minučių nesugebėjom sustabdyti žaidėjų, kurie, kadangi kada mes neturėjom baudų ir niekas nieko negalėjo pasakyti. Tai ir buvo pasakyta, kad mes turime būti agresyvesni, bet padarėm tas klaidas tokias žioplas, skaitau, kad netgi ne ten, kur reikia. Buvo gerų klaidų, buvo tai yra baudų, bet visumoje tai ne mūsų diena iš tikrųjų. Bet krepšinis yra toks dalykas, negali pataikyti, tai gali apsiginti, negali apsiginti, tai duodi gerą pasą. Yra labai daug elementų, kuriuos reikia įvykdžius. Jeigu įvykdžius juos, gali toliau žaisti aikštelį. Bet visumoje, ką be išleistume aikštelį, su visais panašiai buvo.